Mėly žiūrovai, pristatau jums naują ant dviejų ratų laidos rubriką Enduro nuotykis. Ją paruošėme kartu su Enduro Lithuania ir pakviesime žymius žmones susijusius su motociklizmu ar važinėjančius motociklais įveikti mūsų paruoštą trasą. Pauliau, pasakyk, ką paruošai mūsų svečiams? Nu, tiesiog paprasta trasa, kur mes mokinomės bazinių dalykų ir po to pramogaujam. Ar tai bus sudėtingas iššūkis mūsų žvaigždėms? Kaip kokiai žvaigždė, nes vieni turi daugiau įgūdžių, kiti mažiau įgūdžių, tai mes turbūt ir pamatysim. Tai nuotykis garantuotai bus visiems. Vien dėl to, kad jie turės pasistengti viršyti savo lūkesčius. Nuo šios laidos svečias yra jau mūsų laidos žiūrovams gerai pažįstamas moto kaskadininkas Šarūnas Kezys. Labas, Šarūnai. Labas. Panašu, kad tu esi mano laidos dažniausiai apsilankantis svečias. Jau trečią kartą? Trečią kartą, bet šį kartą visai kitame amplua. Dabar ne tu mane lankiai, o aš tave. iš tiesų geras pastebėjimas. Kaip tavo enduro nuotykis, ne tavo įprasta disciplina? Visiškai ne mano, bet super, labai patiko. Aš vieną kartą esu keliavęs tetą lietuvišką. Tas Trans-Euro Trail, jeigu žiūrovai nežino, tai yra bekelės kelias, kuris yra pažymėtas žemėlapį specialioje grupėje ir kur nėra asfaltuotų kelių realiai. Taip. Tai labai smagu man buvo tas, bet čia visai kitaip. Trasoje esu labai mažai važiavęs, esu bandęs krosnį motociklą, bet tas va, toks enduro važiavimas man labiau prie širdies tikrai. Tai manau pirmas, bet ne paskutinis kartas. Noriu priminti, kad ketvirtoje antrojo sezono laidoje su Car Vertical pagalba nupirkome naudotą BMW motociklą, kurį padovanosime vienam laidos žiūrovui. Apie žaidimo sąlygas galite sužinoti laidos socialiniuose tinkluose, nuo jei patys planuojate įsigyti naudotą motociklą ar kitą transporto priemonę, prisiminkite, kad apie jūs dominančio pirkinio istoriją galite sužinoti su Car Vertical ataskaita. Jos pagalba galėsite matyti, ar transporto priemonės rida nebuvo suklastota, ar ji nebuvo vokta ir ar nebuvo patekusi į eismo įvykį, o jei buvo, dažniausiai galėsite pamatyti nuotraukas. Nuo kaip šią ataskaitę jūs galite įsigyti geriausiomis sąlygomis, matote ekrano apačioje. Jeigu žiūrovai nežino, tai primink, kokia tavo buvo pradžia motociklų? Kai tėtis man nupirko motorolerį, realiai. Tai viskas nuo to ir prasidėjo. Ir tai palaipsniui motoroleriai vis galingėjo, kubatūros vis keitėsi, nuo motorolerio peršokau ant britvos ir vat jau daugiau negu 10 metų su jau big bike'u važiuoju, to galingesniu. Šiuo metu motociklų asortimentas nemažas. Turiu ir streetą, turiu ir supermoto, turiu ir supermoto lengvą, turiu ir britvą. Aišku, daugiausia naudojamas yra vienas. Taip. Tai yra mano ninzė, su kuria daugiausia laiką praleidžiu, bet po biškelį stengiuosi visus panaudoti. Tai va. Kiek laiko praėjo nuo to, kai tu gavai savo pirmą motorolerį ir pabandėjai iškelti vieną? Labai nedaug. Ant vieno rato gal praėjo kokie metai du, kai aš dar buvau jaunas, jos buvo nesvaltuotas, buvo žvyras ir ant žvyro eidavo tik tai biškelį saulės papaišyti, kažką tai padriftinti, o vėliau pradėjau važinėti į miestą. Tada realiai aš kai augau, keitėsi taisyklės, nes pareigūnai dažnai bausdavo, kad važiuojam gatve, sakydavo, važiuokit pėsčiųjų taku. Bet jau kai atvažiuoji į miestą, o dviračių takais nebevažinėsi. Tada jau gali gatvę važiuoti. Tai va taip, bet buvo smagu. Kai mes filmuojam laidą, nesenai esi grįžęs iš varžybų Vokietijoje, stunt ridingo, ar ne? Jo. Pasigirk, kaip ten sekės?
4 podiumai. 3 pirmas vietas ir 1 trečia vieta. Tai vis dar moku tą motorą, reiškis, valdyti. Tai sveikinu labai ir ačiū. Super, kad garsini Lietuvos vardą tokiu lietuviam gal neįprastu kol kas būdu. Sakyčiau, gal jo. Nėra super daug motokrabatų. Turim kelis, bet labai stiprios. Ir aš manau, kadangi jūs esate kaip ir vienoje šaly keli geri, jūs vienas kitą labai turbūt ir stumėte į priekį, ar ne? Jo, visi ir pušinam. Ir dabar va tokį irgi paslaptėlę pasakysiu, kad vyks Olandijoje Formulės 1 etapas. Tai realiai 4 lietuviai darysim pasirodymą per F1. Wow. Bet turbūt jau čia... Formulė 1 žiūrimumo prasme turbūt yra geriausia, jo, yra iš autosporto. Tai čia jau yra max, sakyčiau taip. Wow, nu tai labai smagu girdėti. Grįžkim į Lietuvą ir į enduro nuotykį. Grįžtam. Kaip žiūrėdamas į šitą lentą, kaip galvoji, tau sekėsi? Manau, panašiai. Nemanau, kad buvau super lėtesnis. Bet ir nemanau, kad super greitesnis, nes jaučiau, kad labai greitai lėkiau. Gal per viduriuką būsiu, arba labai, bet labiau arčiau gal motoguris. Iš anksto nepapasakos apie dėl įsteigtą prizą kompiuterį, už kurias žiūrovai galės balsuoti ir išrinkti labiausiai stipriausiai stengusias žmogų. Tai kaip tave tai paveikia? Įsijungia tas toks varžybinis. Ir šiek tiek persistengiau, tai kelis kartus iš trasos išlėkiau, mišėlį per daug to gazo daviau ir reikėjo labiau atsipalaiduot, bet parodyt pastangas irgi reikėjo, tai nemanau, kad greičiau pravažiavau, bet kad dar smagiau biškelį, tai jo, atsirado tas toks šiek tiek varžybinis jauduliukas. Turiu tavo laiką savo rankose, galiu pasakyti, kad tu įvažiavai savo antrų bandymų greičiau. A ne? Bet įvažiavai greičiau 300 sekundžių. Tai realiai, jeigu nebūčiau išlėkęs iš trasos, taip, tikrai būčiau pažiavęs. Tai reiškia, tavo pasakymas, kad pasistenk, padėjo. Padėjo tikrai labai Geras. Nedaug. 300. Okay, stipru. Tai turiu pasakyti, kad su savo laiku keliauji į lentelės pirmą vietą ir trasą įveikiai per 2 minutės 29 sekundės. Oho. Bet kadangi esi profesionalus motociklistas, nepaisant to, kad nesi ant žvyro, ant enduro važiuotas, no, jo, bet jis tai... mes vis tiek tau priskirsime pro kategoriją. Mėla malona. Tai ačiū labai, Šarūnai, kad apsilankiai šį kartą tu pas mus. Ačiū labai Enduro Lithuania už paruoštą trasą ir puikius motociklus. Ir už kelis tipsus, tikrai buvo verta. Taip, tai jeigu norėsiu dar patirti daugiau enduro nuotykių, visada kreipkis ir jie tave pavedžios po gerus miško keliukus manu ir reikės, parodys. O čia dovanėlė iš jų. Ir super. Ačiū tau dar kartelį labai už tai, kad atvykai. Ačiū tau, kad pakvietei. Car Vertical!